Mėly broliai ir seserys Jėzuje Kristuje, būkite pasveikinti šį trečiadienio vakarą. Mes žengiame į rogatę sekmadienį, kur girdėsime mūsų viešpaties Jėzaus Kristaus žodžius iš Evangelijos pagal Joną. Pasaulyje jūsų priespauda laukia, bet būkite drąsūs, aš nugalėjau pasaulį. Internetu transliuojamas pamaldas šį sekmadienį laikys kunigas Valdas Miliauskas. Šiandien konsistorija priėmė naujų nutarimų, gražinančių po truputėlį Lietuvos evangelikų liuteronų bažnyčią į įprastą gyvenimą, nors be jokios abejonės suprantame, kad situacija Lietuvoje ir pasaulyje yra sudėtinga. Bet perskaitysiu nutarimą ir tuomet trumpai aptarsime, kaip mūsų pamaldos atrodys. Nuo rogatę sekmadienio, nuo penktojo sekmadienio, po Velykų arba nuo gegužės 17 dienos. Lietuvos evangelikų liuteronų bažnyčios konsistorijos nutarimas dėl pamaldų laikymo Lietuvos evangelikų liuteronų bažnyčioje nuo 2020 metų gegužės 17 dienos nutarta. Ir toliau laikomasi visų sveikatos apsaugos ministerijos rekomendacijų dėl apsaugos priemonių ir saugių atstumų. Pamaldos vyksta su giedojimu. Pamaldos laikomos su šventosios vakarienės sakramentu, dalyviams prie altoriaus prieinant ir suklopiant po vieną šeimą žmogų. Kunigai dalyja Kristaus kūną, pamirkia jį į taurę ir padodami žmogui į ranką. Šventosios vakarienės dalyviai dezinfekuoja rankas prieš priimdami šventosios vakarienės sakramentą. Šventosios vakarienės metu kunigai dėvi kaukes, naudoja dezinfekcinės priemonės. Leidžiama atlikti visus bažnyčinius patarnavimus, naudojant būtinas apsisaugojimo priemonės. Kunigai prašomi kuo greičiau paskelbti kapinių švenčių datas. Kapinėse apsauginės priemonės yra būtinas. Iki šventosios vakarienės sakramento teikimo pamaldos vyks įprasta tvarka. Tačiau atėjus laikui dalinti Kristaus kūną ir kraują, bus šiokių tokių niuansų, apie į kuriuos mums reikia atsižvelgti. Žinoma, įvairiose parapijose atstumai, išdėliojimas altoriaus turi savų ypatybių, taip pat ir žmonių kiekis. Ir yra ten, kur tarnaus du kunigai, yra vienaip, ten, kur tarnaus vienas kunigas, bus kitaip. Taigi kunigai raginami drauge su taryboms, su seniūnais, pagal savo situaciją tą atlikti saugiai. Vilniuje ir, manau, dalyje parapijų šventoji vakarienė bus teikiama tokiu būdu, kokiu mes bandysime pademonstruoti. Kunigai, kaip sakyta, naudosis dezinfekciniu skysčiu, tai tas yra aišku. Dabar mes turime tik tai šventos vakarienės indus, mes neturime jokių pašventintų elementų, visa tai yra iliustratyvaus pobūdžio. Kunigai, teikdami Kristaus kūną ir kraują, privalomai turės dėvėti kaukes, apsaugines kaukes ir užsidės prieš teikiant. Po Dievo avinėlę kunigas paims pašventintus elementus, Kristaus kūną ir kraują ir pasidės patogioje vietoje. Šiandieną man pagelbės Elzė, ji yra nekonfirmuota, tačiau jau pratinsis tokiu būdu konfirmacijai ir iliustruos. Taigi žmogus, pasiruošęs priimti Kristaus kūną ir kraujo sakramentą, pirmiausia lauks savo eilės saugiu atstumu. Kol kunigas nepakvies arba prieš einantis žmogus jau neis į savo vietą nuo altoriaus priėmę sakramentą.
Prieš priimant kūno ir kraujo sakramentą žmogus dezinfekuosis rankas ir nusiims apsauginę kaukę ir nešis vienoje rankoje. Mes liuteronai iš pagarbos Kristaus kūnui ir kraujui, pačiam Kristui ateinančiam altoriaus sakramente, priimame sakramentą atsiklaupę ir kunigas vienoje rankoje laikys taurę su Kristaus krauju. Greta jo bus lėkštelė, patena su Kristaus kūnu. Kunigas paėmęs Kristaus kūną, mirkys į Kristaus kraują ir paduos tikinčiajam į rankas. Tikintysis priėmęs sakramentą, jau kelsis ir eis į savo vietą, pakeliui, kuo anksčiau sėdėdamas kaukę ir grįždamas, pasistengdamas grįžti kitų kelių negu atėjo, įdant išsaugoto atstumą tarp savęs ir laukiančiųjų. Tad tokia priėmimo tvarka, žinoma, galime džiaugtis, kad atėjo laikas ir sulaukėme tokio laiko, kad vėl bendrystėje priimsime Kristaus kūną ir kraują, išgirsime jo evangeliją ir būsime vienas su kitu. Žinoma, išlieka įprastiniai perspėjimai rizikos grupė žmonėms. Rizikos grupė, kaip žinia, grupė nustato sveikatos apsaugos ministerija. Kaip minėta, tam tikri atstumai ir išdėstymas, šito pasirūpinti turės parapijos kunigai ir parapijos tarybos ar zakristijonai, kas aptarnauja ir kas patarnauja, kas padeda ruošti pamaldas. Svarbus pranešimas dėl sinodo. Eilinis Lietuvos Evangelikų Liuteronų bažnyčios sinodas, kuris buvo suplanuotas Liepos mėnesį šių metų, yra nukeliamas ir vyks 2021 metais Liepos 17 dieną. Sinodą taip pat atšaukė ir mūsų kaimynai, broliai Latvijos Evangelikų Liuteronų bažnyčia. Mes irgi buvome ten pakviesti kaip svečiai, ten sinodas taip pat nevyks. Mūsų sinodas nukeliamas dėl kelių priežasčių. Viena, kad nežinome, kokia bus epidemiologinė situacija šalyje. Kita, nenorime šiuo metu raginti tarybų rinktis, nes, kaip žinia, žmonės turi deleguoti delegatus į sinodą ir jau tai turėjo būti padaryta, taigi per epidemiją tarybų posėdžiai negalėjo vykti. Ir taip pat mūsų broliai ir seserys, kurie gyvena užsienyje, iš užsienio parapijų tarnaujantys, kad galėtų susiplanuoti keliones, skrydžius, savo dalyvavimą, taigi atsižvelgėme į juos ir organizuojame sinodą 2021 metais. Liepos 17 dieną. Ir Dievo ramybė, pranokstanti visokį pažinimą, tesergėja mūsų širdis ir mintis Kristuje Jėzuje. Amen. Palaiminto vakaro.